Lietuva prarado neblėstančio talento dainininką ir išskirtinės stiprybės žmogų. Eidamas 69-uosius metus, kovą su sunkia liga pralaimėjo žymiausias Lietuvos estrados dainininkas, poetas Stasys Povilaitis. Pasak prezidentės, Stasys Povilaitis buvo visos Lietuvos dainininkas. Jo atliekamas dainas mokėjo kelios kartos. Antradienio rytą maestro pakirtęs plaučių vėžys vadinamas vienu klastingiausiu. Stasys Povilaitis bus laidojamas ketvirtadienį Palangos miesto kapinėse. Telekomunikacijų bendrovė Teo įsigys 100% Omnitel akcijų. Šiuo žingsniu Teo ir Omnitel pradeda vienyti pajėgas ir pasiūlys naujų jungtinių plačiajuošio ir mobilio ryšio, interneto, televizijos bei internetinių technologijų paslaugų. Teo įsigys Omnitel akcijos už 220 milijonų eurų. Skaičiuojama, jog visiškai įgyvendinus sinergiją, jos efektas sieks maždaug 10 milijonų eurų per metus. Jungtinių Amerikos valstijų gynybos pareigūnai išreiškė nerimą dėl perkeltų Rusijos sausumos pajėgų. Rusijos kariuomenės ir ginkluotės permetimas į Siriją rodo, kad Maskva gali pradėti šioje šalyje plačią antžeminę operaciją. Amerikiečiai mano, kad taip Rusija siekia sustiprinti artimą Maskvos sąjungininką prezidentą Bašarą al-Asadą. Trečiadienį daugelį rajonų numatomi saulėti orai. Naktį temperatūra nukris iki 4-5 laipsnių. Diena numatoma saulėta, oras šils iki 9 laipsnių. Yeah.